man teko paragauti tų vadinamų turtų, to elitinio gyvenimo. Ta pati brigada patiko, rusų serialas. Nu, žodžiu, va tokie visokie filmai, kurie labai turėjo blogą įtaką man. Aš pats vystau vieną idėją filmui. Jau seniai čia vystau apie legendinį Lietuvos boksininką Algirdą Šociką. Aš niekada nesidžiaugiu tuo, kad turiu. Man visą laiką atrodo mažai. Aš laiką norisi dar kažko. Žilvinai, kas apart artimųjų tave dar vadina Žilvinu? Geras klausimas. Šiaip iš tikrųjų dabar vat, buvau maskvonesniai ir daviau interviu. Ir ten vat, buvo panašus klausimas apie vardą būtent. Ir aš iš tikrųjų labai pasistengiau taisyklingai lietai ištart, paaiškint, kaip čia iš kuris kilęs ir kodėl aš jį pakeičiau ir visa kita. Ir dabar jau pastebėjau, kad žmonės stengiasi kreiptis Žilvinu. Bet tas iš dalies kaip ir mane džiugina, bet iš kitos pusės man tas vardas net nepatinka. Tai nes jeigu paėmus tą Eglę Žalčių karalienę, tai Žilvinas buvo toks, galima sakyti, superherojus, kuris galėdavo pasiversti gyvatę. Bet galiausiai tą gyvatę sukapuoju gabalus po išdavystės. Tai nešiotų vardą kažkokio numirėlio netaip ir malonu iš tikrųjų. Jau geriau būtų kažkoks tai, kuris ten, nežinau, kaip Lietuvos, nežinau, kažkokie kunigaikščiai ir karalėje. Bent jau būtų kažkokia garbė ar prestižas. Na dabar. Kokie dar buvo variantai? James, kokie dar buvo? James, tai nuo ko James iš vis buvo? Dėl to, kad prasidėjo viskas, kai man dar tik buvo 15 metų ir kai aš dirbau McDonald'e škotį, mane pavadino Jimmy, nes Jimmy jiem pasirodė arčiausiai Žilvinas ar Žilvis, tai o Jimmy yra mažybinė forma James, kaip pasirodo, tai paskui vienas turėjo būti projektas pavadinimu Dracula, aš turėjau vaidinti tenai pagrindinį vaidmenį ir kalbėjom su prodiuseriu to projekto ir jisai sako, Jimmy sako labiau kaip roko žvaigždės pseudonimas, ten Jimi Hendrix ten ir panašiai sako, va James labiau toksai rimtesnis kaip rimtam aktoriui, pagalvojom gerai, jeigu jam gerai, tai ir man gerai, tai ir va nuo to laiko kažkaip ir liko ir šiaip man atrodo James Stratas kažkaip gerai skamba, nežinau, mažiau filmuoja pačiam Londone, daugiau stengiasi visokiuose ten Rumunijos ir Bulgarijose filmuoti, tai gali būt, kad netgi bus britiškas kažkoks projektas, bet jis bus filmuojamas Bulgarijoje, tai teks važiuoti Bulgarijoje, ne į Londoną. Bet filmuoja Bulgarijoje ir Rumunijoje dėl kaštų? Kaštų, jo, nes visi taupo, nes automatiškai, netgi jeigu pastatėt biudžetas 10 milijonų, tu filmuodamas už 10 milijonų Londone galėsi leisti tik tam tikrus savo dalykus, o 10 milijonų ten kokio nors Rumunijoje, tai tau atsiveria galimybės daugiau žymiai laiko, nes pagrindė laikas pinigai yra filmavimo aikšteliai. Kuo daugiau laiko nori, to daugiau pinigų reikia, bet automatiškai kuo daugiau laiko skiri, tuo gali tikėtis aukštesnės kokybės. Tai. Kaip Lietuva šito klausimo? Jie skatina, kad užsieniečiai atvažiuotų ir čia filmuotų? Taip. Dabar jau gerai. Vat buvo, aš nežinau visų detalių, nes aš man atrodo tada dar net nesimokiau aktorystės, kai po nugriovimo šitos kino studijos, dar nauja valdžia priėmė įstatymus, kurie buvo labai nepalankus užsienio kino kūrėjams. Ir užsiraukė Lietuvoje visiškai kokiam dešimtmečiui, bet kokiem tiesiog nebuvo prasmės čia važiuoti, nes jokių lengvatų, kino studijos nebėra, jinai uždaryta, sugriauta. Ir žodžiu, kažkaip tai taip atsitiko, kad labai ilgai nevažiavo. Bet va dabar, va, neseniai vėl atsigavo visą, tai vėl pradėjo važiuoti ir galiu pasigirti, kad aš dabar filmuosius labai geram projekte, kuris bus filmuojamas pilnai Lietuvoje. Čia yra švedų projektas, bet jisai bus paskui distributoriai jau turi, kaip supratau, sutarti ir su Netflix, ir su Kanal Plus Prancūzijos, ir nu, pagrindė tai aišku, jo koncentruojasi į Švediją, bet kadangi projektas anglų ir rusų kalba ir švedų, tai didelė tikimybė, kad ir rusai paskui nusipirks, nes jie mėgsta tokią tematiką ten apie oligarchus ir apie naftą. Žodžiu, toks įdomus kriminalinis trileris. Tau šiemet sukaks 30.
Mhm. Ar esi įgyvendinęs visus norimus tikslus iki įžengimo į ketvirtą dešimtmetį? Ar dėl kažko visgi paskauda širdį? Ir iš vis dabar man tai pasikeitė visas mąstymas, nes turbūt kas kažkiek žino mano biografiją, žino tokį faktą, kad man teko paragaut tų vadinamų turtų, to elitinio gyvenimo. Ir aš supratau, kad tai nebėra tikslas mano. Aš kaip pamačiau tai visą tai iš arti, aš supratau, kad anksčiau iki va, to susidūrimo su to gyvenimo, aš įsivaizdavau, kad tai yra siekiamybė. Kad sėkmė, pinigai, daiktai, tai yra siekiamybė, tai tau duoda paskui kuo daugiau laisvės, kuo tu daugiau turi pinigų, tuo tu laisvesnis žmogus. Ir kai aš pamačiau realybę, kad iš tikrųjų priešingai, kuo tu daugiau pinigų turi, tuo mažiau laisvės tu turi, tuo daugiau tu turi, nežinau, personalo aplink save, žmonių, kuriais tu privalai, kaip ir be kurių tu jau nebegali pats ten tvarkyti savo reikalų, žodžiu, ir toks netgi labai primityvus pavyzdys, kad iki to visko, kai aš va tik pradėjau keliauti, kai man dar ten buvo 15 metų, pas mane buvo vienas lagaminas ir viena šitą vadinamą tašę. Ir aš tiksliai žinojau, kas yra tam lagaminė ir toj tašiai. Aš žinau, kur ieškoti, aš žinau, jeigu, ką man rengtis reikia, jeigu pas mane ar susitikimas, ar laisvalaikis, ar sporto salė, ar viską žinau tiksliai, pas mane viskas buvo apskaičiuota ir dėl to man labai mažai laiko atimdavo. Ir tada atsitiko taip, kad iš to vieno lagamino tapo 15 lagaminų ir aš supratau, kad porą kartų esu savę pagavęs, kad ryte atidarai tą spintą ir tu nebežinai, ką daryti, nes tu atrodo, aha, gerai, rengsiu tą ir tą, bet tada pradėk galvot, palauk, šitie spalvos nelabai gerai dera čia. Ir tu supranti, kad koks laiko švaistimas nereikalingas ant tokių bereikšmių dalykų. Ir dar baisiau suvoki, kad tie brandai vadinami yra kažkoks kodas tam tikriem žmonėm. Nu, va, tarkim, jeigu tu užsidedi kažkokį brangesnį laikrodį, kurį pas man irgi keletas buvo, tai nėra, kad tas laikrodis geriau to laiką rodys, tai yra tiesiog tas laikrodis duos signalą tam tikro luomo, sakykim, ar pajamų žmogui ir jis į tave pažiūrės kaip kokį atpažinimo ženklą, kad jeigu tu nešioji tam tikrą laikrodį, reiškia, tu teoriškai turi priklausyti tam tikram luomui. Ir aš supratau, kad toks absurdas yra, toks nereikalinga energijos švaistimas, kad tiesiog, vat, grįžtant prie klausimo, ar pasiekiau kažką žengdamas į ten į ketvirtą dešimtmetį. Tai, ar pasiekiai visko, ko norėjau. Jo, tai supratau, kad va ta siekiamybė, kuri man atrodė siekiamybė, dabar jau nebėra siekiamybė. Dabar mano siekiamybė tiesiog dirbti tai, ką aš svajoju, ir tai yra aktorystė, ir kol kas lyg ir neblogai sekasi, ir atrodo, kad po truputį vis tų durų ir daugiau atsidaro. Ir vėlgi tai nėra tikslas, tai yra daugiau kaip procesas. Lietuvos muzikos ir teatro akademija kasmet užbaigia nemažai žmonių. Bet kodėl būtent tu? Kodėl būtent tave mes matom Rusijoje, mes matėm Londone, mes matom didžiuosiuose ekranuose? Kokia yra vat, būtent tavo sėkmės, ta, sakykim, formulė? Čia šiaip, jeigu įmant rytiečių filosofiją, tai aš labai neteisingai jau, nu. Nes aš niekada nesidžiaugiu tuo, kad turiu. Man visą laiką atrodo mažai. Visą laiką norisi dar kažko. Ir todėl aš iš tikrųjų turėjau puikią komforto zoną prieš išvažiuojant iš Lietuvos. Galėjau turėti kažkokias tai pastovės pajamas, galėjau būti, nežinau, labai, labai gerai žinomas Lietuvoj, kaip nežinau, kaip aktorius, renginių vedėjas, nes buvo ir pasiūlymų ir visko. Bet man visą to mažai atrodė. Norėjusi plėstis kažkaip daugiau visko, toks apetitas augo. Ir dėl to tas apetitas jis paskatino ieškoti kažkokių alternatyvų, nelikti toj komforto zonai. Ir va tada, kai buvo 2014 metais, tiesiog susikroviau daiktus, išvažiavau į Prahą. Kodėl Prahą? Bet vien todėl, kad ten anksčiau filmavo labai daug filmų holivudinių. Ir buvo labai paprasta gauti mažus vaidmenis. Ir aš galvojau, nuvažiavęs į Prahą, po truputį susirinksiu tuos mažus vaidmenis, pasidarysiu vardą savo kažkokį ir tada galima bus taip ramiai teleportuotis į Los Andželą. Bet kadangi mano šita informacija buvo kiek pasenus, kad Praha jau nebebuvo Holivudo meka, kai buvo prieš 10 metų, tada, kai aš ten nuvažiavau, kad dabar, kaip ir minėjau, Holivudas jau važiuoja į daugiau į dar pigesnę šalis, į Rumuniją, į Bulgariją. Dabar tą pačią Lietuvą vėl važiuoja.
Ir tada atsirado Maskva. O Maskva vis tiek lengviau, nes ir kalba yra, žinoma, įvaldyta. Ir rinka žymiai didesnė. Ir Maskvoje. Manau, kad kol kas geriausiai sekėsi. Tai tu tiesiog norėjai daugiau negu kiti? Manau, kad taip. Nes Lietuvoje labai lubo žemai. Tai prasme, labai čia lengva iš esmės prasimušt. Bet tos lubos ant tiek žemai, kas liečia mojo streitį. Aš nežinau, gal biznį ar kažkur kitur matyti kitaip. Bet jau tie keliai ant tiek išminti ir tiek žinomi ir tu jau žinai, ko tikėtis. Labai greitai tu tą supranti. Baigęs akademiją. Aš net nebaigęs akademiją, jau supratau, ko laukti. Aš jau planus išvažiuoti jau kūrėjau, būdamas dar trečiam kurse, man atrodo. Tai va, o Rusija žymiai didesnė, ten iš vis ten praktiškai ribų nėra, kas liečia kiną, nes ten kartais tokie filmai išeina ir nebūtinai tie blockbusteriai kažkokie, bet būna ir labai rimti festivaliniai filmai. Pavyzdžiui, paėmus kokį nors režisierių tokį kaip Zvegincevas, kuris net pačioje Rusijoje yra, kaip ir jo filmai cenzūruojami, kad va, tas Levė fanas iš vis buvo uždraustas Rusijoje, bet už tai kokį sažiotažą sukėlė tose pačiose kanuose. Tai Rusijoje visai kitos galimybės. Tai čia jau nekalbant apie Holivudą, apie Londoną, apie visą pasaulį, ten iš vis neribotos galimybės, tu gali pasiekti bet ką tik, tai ten aišku žymiai sunkiau prasimušti. Papasakok apie kino industriją iš vidaus. Produceris suranda savo scenaristus, režisierius, aktorius, ar atvirkščiai, ar režisieriai turi idėją ir po to ieško studijos, kas rems, kas finansuos visą projektą. Kaip viskas vyks? Labai, labai įvairiai, man atrodo. Ir skirtingose šalyse skirtingai veikia. Bet šiaip būna keli variantai tokie pagrindiniai, man atrodo. Kad pagrindinis yra tas, kai yra jaunas degantis režisierius, kuris turi scenarijų, arba yra pats parašęs, arba su kažkokiu tai bendraminčiu. O, pavyzdžiui, paimus tą patį gerą pavyzdį mūsų Emilį Vėlyvį. Mhm. Tai jisai iš vis baigęs dailės akademiją, bet nusprendė, kad jis nori būti režisierium ir pradėjo nuo trumpametražių filmų. Tada kaip tik pasisekėjom, kad buvo toksai AXX trumpų filmų festivalis, jis jį laimėjo ir gavo nedidelį biudžetą pilno metrų filmui. Ir žinant istoriją, jisai sukūrė pirmą Zero, Alyvinė Lietuva. Tai va, tai jisai toksai pavyzdys, kaip čia be studijos, kaip pats režisierius, pats rašo scenarijus, nu, jis su Jonu Baniu, kiek suprantu, daugiausiai dirba. Ir kūrė filmus. Ir jam tas labai sekėsi. O bet kas atsitiko paskui Maskvoj, kai jį pasikvietė ir jam tiesiog davė į ranką scenarijų jau parašytą, kuris visiškai ne jo žanras yra, ir prodiuseriai tiesiog jam kvepavo į nugarą visą laiką. Ir jis tiesiog buvo kaip samdytinas režisierius ir viskas, kaip Holivude labai populiaru yra. Pavyzdžiui, kaip atsitiko, vėlgi, aš turbūt daug minėsiu tą Dviženyje verkt, tą 3 sekundės filmą, nes jisai Rusijoje vis tiek fenomenaliai gerai pasirodė visose plotmėse. Tiek kritikai jį išliaupsino, tiek žiūrovai, iš vis tapo rekordinį filmų pagal surinktus pinigus Rusijos viso istorijoje. Dobrai dien, kamu kak. Ei, Spartak, įspyt, tu pašai dėt tigrą. Mūsų prieš šias Lietuvą atpraeitė? Da, možna. Pas у него хороший. Jis universalus tapo. Šiaip jis buvo prodiuserinis, vat, kaip sakau, didelis biudžetas, buvo samdytas režisierius, samdyti scenaristai, kurie pagal Sergejaus Bilovo knygą parašė scenarijų, kurie savo, aišku, ten dar daug visokių įdomybių. Tai turėjo teoriškai būti tiesiog uždirbti daug pinigų šitas filmas, būtų toks kaip blockbusteris, bet taip atsitiko, kad nežinau, kieno tiksliai čia nuopelnas, ar čia scenaristų nuopelnas, ar čia režisieriaus nuopelnas, ar tų pačių aktorių nuopelnas. Bet kad jis ant tiek smarkiai surezonavo ir ant tiek tapo svarbių filmų, ne tiek, kad su popkornais pažiūrėti ir pamiršti kitą dieną, bet jis pakėlė visą tą rusų patriotizmą. Dabar per jų tą pergalės dieną vadinamą, tą filmą transliavo kaip už kokį, nežinau, nacionalinį, žodžiu, nu, nežinau, kaip čia tai pasisekė, čia kartą per dešimtmetį matyti, jeigu ne per dar daugiau. Taip atsitinka, kad viskas pataiko, kažkaip viskas suveikia, susižaidžia. Tai va, bet tokių filmų nedaug.
Būna, aišku, būname. Vardai, su kuriais svajoji tiesiog padirbėti. Nesvarbu, tai prodiuseris, režisierius arba aktorius. Mhm. Jeigu taip jau visiškai svajoji, tai aišku, jūs nors su Scorsese ar Spielbergu būtų ten jau topus jau aukščiau nebėra kur. Bet jeigu taip realistiškiau žiūrint, ir kas iš tikrųjų netgi labai arti realybės yra, kad aš pats vystau vieną idėją filmui, jau seniai čia vystau apie legendinį Lietuvos boksininką Algirdą Šociką. Čia jisai buvo pokario metais čempionas, kas žino tą istoriją, žino, kad tai teoriškai yra pirmo Rokio istorija, nes ten viskas tas pats, ten visiškai nežinomas boksininkas iš provincijos, jaunutis visiškai sumuša Sovietų Sąjungos žvaigždę, bet jam neduoda pergalės, nes Sovietų Sąjunga nenugalimo. Tai ideali istorija ir ten visko yra, ir meilės, ir išdavyšių, ir ta pati pokario atmosfera labai daug imponuoja. Nu, žodžiu, ten bomba iš tikrųjų, aš taip galvoju. Tai vat aš šitą projektą vystau ir aš visą laiką svajojau padirbėti su Audrium Juzėnu po Ekskursantės filmo. Aš pamačiau Ekskursantę, man labai patiko. Aš pagalvojau, kad iš lietuvių būtų fainu su jo padirbėti. Ir dabar taip atsitiko, kad mes po truputį, dar neužbėgant įvykiam už akių, bet gali taip atsitikti, kad mes kartu kažkaip tai galbūt šito filmo pajudinsim. Į ką tai lygiodavaisi, kada buvai vaikas? Tu augęs 90-ais metais, tai reiškia, tai buvo kovinių filmų era. Mm-hmm. Tada tau Schwarzenegger, Stallone, Steven Seagal buvo autoritetai ar kažkas kito? Jo, vaikystėj pačioj, pirma pusė 90-ųjų, tai buvo būtent tie veiksmo filmai, tie koviniai. Ir visą laiką man tie kūnai jų ištreniruoti man labai imponavo. Bet paskui atsitiko taip, kad jau artėjant prie 2000-ųjų, kas nėra gerai, pradėjau labai domėtis ir labai manęs kažkaip sužavėjo visi filmai apie mafiją. Ir tada jau čia buvo toks blogas periodas dėl to, kad kažkaip norėjai lygiuotis į tos būtent mafiozus ir elgtis panašiai kaip jie. Ir kas Lietuvos mastu yra, man atrodo, netgi kvaila, galima sakyti. Ta pati Brigada patiko, rusų serialas. Nu, žodžiu, va tokie visokie filmai, kurie labai turėjo blogą įtaką man. Ir buvo toks juodas periodas paauglystėj, kai prisižiūrėjęs tų filmų, bandai jos atkartot, bet aišku, be jokių rezultatų tik tai, žodžiu, tai va. Esi dirbęs Jungtinėje karalystėje, esi dirbęs Europoje, Rusijoje ir esi dirbęs Lietuvoje, nemažai irgi projektų esi čia turėjęs. Apart pinigų, koks yra didžiausias skirtumas dirbant Lietuvoje? Ir, pavyzdžiui, Rusijoje arba Anglijoje, ir kodėl Lietuvos kinas yra būtent šitoj pozicijoje, kokio yra dabar? Iš tikrųjų, tai man atrodo, Lietuvoje didžiausia problema su kinu yra būtent visus finansavimo schemos, nes kas liečia būtent talentus, tie, kurie valdo techniką, pavyzdžiui, tai tikrą pavyzdį galiu duoti, kas atsitiko, kai mes atvažiavom, nes filmo Dvižai nebėra, keletą sienų mes filmavom Lietuvoje. Mes iš Vilniaus bandėm daryti Vokietiją. Ir mes čia praleidom visą savaitę filmuojant. Ir rusai buvo tiesiog sužavėti, negalėjo patikėti, kad taip sklandžiai viskas vyksta. Dėl to, kad lietuvių personalas, visas aptarnaujantis, jisai labai profesionalus, dėl to, kad jie turėjo labai gerą mokyklą. Nes anksčiau čia filmavo amerikiečiai, filmuodavo po 3, po 4 projektus per metus ir apmokė tos lietuvius, kaip reikia dirbti su amerikietiškų subtilybių. Paskui, aišku, ten tas laikotarpis, kai uždarė, ta niekas nebevažiavo čia. O dabar galiausiai pradėjo labai daug britų visokių važiuoti, va, čia filmavo Karą ir Taiką, dabar čia filmuos Černobylį, čia yra amerikiečių ir britų HBO, nu, žodžiu, labai, labai didelis biudžetas, labai didelis projektas. Esmė tame, kad tie žmonės, kurie va, prisilietė prie tų užsienio projektų, yra labai geri specialistai ir jie labai geidžiami yra visam pasaulyje. Pavyzdžiui, mūsų kaskadininkai, Tomo Remino komanda, jie dirba ir Holivude, ir Rusijoje, jie žino, ką jie veiks ten vos ne 3 metus į priekį, nes jie tiek yra geidžiami, jie geriausias, galima sakyti, visam pasaulyje. Jau manimo, geriausias visų laikų Lietuvos aktorius. Ne, Šapranauskas, bet ne, yra dar daugiau, yra
Man labai patiko Adomaitis pradžiui. Banionis. Jo, šitas senos. Manau, kad šitie trys. Iki šiol tavo manimų svarbiausia diena tavo gyvenime? Dvi labai svarbios dienos. Nežinau, kuri svarbesnė. Tiksliau, yra populiarus atsakymas ir nepopuliarus atsakymas. Bet man jūs abi vienodai svarbios. Tai aišku, viena yra dukros gimimas, gimimo diena. Ir kita yra premjera Dvižanė virh. Nes tokio jausmo tiek vieną, tiek kitą dieną neturiu su ko palyginti. Kai šitiek emocijų užplūsta ir tu nežinai, tu negali valdyti savęs, tu ir jokiesi, ir verki, ir džiaugiesi, ir kažkaip, nežinau, vienu metu viskas. Toks kažkoks tai susikaupusio emocijų protrūkis. Ir man buvo kol kas va, tik du kartus, tai per dukros gimimą ir per premjerą. Nu, aišku, dukros gimimas visiškai priešinga diena, bet ten irgi tokia situacija buvo, kad su dukros mama susipykom kaip tik ir jinai netgi mas nepakvietė į procesą. Aš labai supykau, iš pradžių buvau nu ir gerai, reiškia, aš ten nereikalingas, bet galiausiai vis tiek kažkaip tas emocijas patraukiau antrą pusę, atvažiavau tenai. Ir aš galvojau, nu ir gerai, su dukra pabendrausiu, nes aš jau žinau, kad negimė. Bet su mama nekalbėsiu. Toks buvau laikysiu su savo principu. Bet kai man tą kirminėlį atnešė, tai visos iš karto nuoskaudos, viskas tiesiog lyg nebūtų buvę. Visos emocijos blogos dingo, liko tik geros. Ir tada ir jau pajaučiau ir tą meilės kažkokį tai proveržį. Nu, žodžiu, tai va, tokios dvi dienos. Filmai ar serialai? Tai va, dabar pasikeitė iš tikrųjų. Anksčiau buvo filmai prestižas, filmai elitinis dalykas, o serialai toks kaip antraplanis, tie, kurie nesifilmuojasi filmuose, tie filmuojasi serialuose. Bet dabar viskas apsivertė, dabar sprogo ta televizija. Ir kartais dabar televizija netgi dar kokybiškesnė negu patys filmai. Tai dabar jau nebėra tos ribos. Rytas ar Žalgiris? Rytas, aišku. Lebronas ar Kobe? Kobe. Gražiausias tavo aplankytas miestas? Geras. Tiek daug tų miestų dabar galvoju, blemba. Praha turbūt vis dėlto. Labai gražus miestas. Mėgiamiausias muzikos atlikėjas? Tupakas. Mėgiamiausias filmas? Visų laikų. Forrestas Gumpas. Bėk, Forrestai. Jei galėtum, ką prikeltum iš mirusiųjų? Tupak. Jeigu turėtum galimybę gyventi bet kurioje pasaulio šalyje ir laikotarpyje, kokį laikotarpį pasirinktum ir kodėl? Čia geras klausimas. Turbūt kokiais nors 1860 Rusijoje, ko gero. Maždaug taip. Kodėl? Nes vienas dalykas muzika, literatūra. Jeigu neklystu, tada buvo ten būtent visi caro ir prancūzų ta visa, kaip čia pasakyti, koalicija ir buvo labai tokios, nežinau, aristokratiškos visos. Nu, labai gražu tiesiog, labai gražus laikai. Architektūra, viskas. Tai turbūt ten, bet matyt nenorėčiau ten užstrikti, matyt norėčiau tik apsilankyti. Pažiūrėti iš arti visą tai. Džeimsai, trim skirtingais vaidmenimis paprašyk žiūrovų prenumeruoti mūsų kanalą. O. Palau, tai dabar reikia pagalvoti. Žiūrėjau, ribėda. Podpisavotės na... Kak ваш канал вообще? Зизас. Подписывайтесь на Зизас тогда. Значит, будьте здоровы.
Right, guys, so I would like to tell you, please subscribe to Ziz's channel. You won't be disappointed. Cheers. Mazuki, nepamirškite subscribe'inti ant Ziz'o kanalo. Nepasigėlėsit, jums patiks, čia viskas labai yra čiotkai. Klausyk, Džeimsai, ačiū tau labai. Sėkmės ir sveikatos tau, tavo dukrai ir visai tavo šeimai. Nes be sveikatos nieko nebus. Teisingai. Geras palinkėjimas. Ačiū. Ačiū tau.